Sveiki, gerbiamieji retromanai ir retromanės. Šiandien jūsų ir manęs laukia mistiškas unboxingas. Dar kovo 28 dieną aplankęs mamą, štai randu tokį informacinį lapelį, kad manęs pašte laukia netgi 5,8 kg siuntos. Wow, pagalvojau, čia tai geras. Žinojau, kad vienas žmogus atsiūs siuntą, bet nesitikėjau, kad jinai bus tokio svorio. Kągi, tai gal visi kartu ir pažiūrim, kaip atrodo beveik 6 kg dovanų. O va štai kaip atrodo beveik 6 kg dovanų. Už šį siuntinį esu dėkingas Deividui Gališauskui iš Usėnų Šilutės rajono. Štai iš kur ir atėjo šita didžiulė dėžė. Pats Deividas yra mano kanalo žiūrovas, tad linkėjimai Deividai, žinau, kad žiūri. Tad vat, šiek tiek pavėluotai, matai, kaimas, pavasaris, darbų metas, tai laiko ne visada lieka unboxingams ir visokiems kitokiems video. Tad štai vakaras ir radau laiko pafilmuot. Žinoma, dar pats nelindau į dėžę ir nieko nežinau, kas joje. Nieko nedelstamas, iškart griebiu įrankį, družbą ir pjaunam iš ilgai skerstai, žiūrim, ką čia turim. Pala. Šita dėžė negi visai netaip turi stovėti, žiūriu. Ogi va, šitaip. O gal šitaip? Ne. Matau, kad čia daugiau kažkaip tų izoliacijų. Tad man spėjau, kad čia viršus. Gerai. Ta tvirtoji izoliacija. Kaip sako, mašininė. Alright. Nu. Va, štai. Laikraščių man atsiuntė Deividas. Nu kogis, čia yra antišokas. Po truputėlį jį prasklaidysim. Ir turės pasirodyti pirmieji dalykai, kurių aš net neįsivaizduoju, kas čia bus. Viską metu ant žemės ir štai pirmasis dalykas. Nu, jungiklis. Aišku, kaip elektros entuziastui, bus pravartus elektros jungiklis. Tas jungiklis panašiai kaip iš kokio tai PlayStation 3. Okei, žiūrim toliau, nes Deividas minėjo, kad kažkokį PlayStation 3 man atsiūs. Na, detalėms bent jau tinkantį dar. O čiagi labai geretas dalykas. Būtent originalus Xbox tas laidelis, kuris jungiasi prie pultelių. Labai svarbus dalykas Xbox'ams. Ir kaip tik aš jų trūkstu, tad ačiū Deividai. Šitas dalykas man tikrai kaip tik. Xbox angelis. Žiūrim toliau. Nu, ogi štai čia yra PlayStation 3 Slimo. Čia PlayStation 3 Slimo lazerinis skaitytuvas. Vat, jeigu tiksliau dar įsižiūrėtumėm, taip pamatytumėm netgi dvi skaitimo akutes, tai yra DVD ir Blu-ray disko. Štai jis, vat kaip atrodo PlayStation 3 Slim lazerinis mechanizmas. Iki tiek dar niekados nesu išardęs PlayStation 3 Slim, na, bet kai atsidaro tos durelės, tai va taip ir matosi, kad lazeris yra nuo PlayStation 3 Slim. Na, bent jau jis va taip atrodo toks juodas. Nu. Okei, okay, cool. Gal jis net veikiantis dar? Wow. O čia kažkoks maitinimo blokas. Nu, žinoma, ko gero ir bus nuo PlayStation 3. Iki bloko dar nesu desikasęs, nesu tiek išardęs PlayStation 3. Bet pagal viską čia yra maitinimo blokas. Nors gal ir ne iš trečio, bet šiaip logiškai mąstant, jeigu jau detalės prasidėjo nuo trečio PlayStation, tai ir blokas bus nuo PlayStation 3 Slim. Okei. Okay. Blokai visada pravartu, ypač tokie kokybiški. Ir dar gal daugybė laikraščių.
metu juos visus ant žemės, bus gerai prakurui. Va, o Davidas minėjo, kad įdėjo PlayStation 3 detalėms, bet paminėjo ir taip liktai mane paerzindamas šiek tiek, kad siuntoje bus ne tik PlayStation'as, bet ir dar kažkokie tai surprizai, kurių jis neišdavė, netgi kankinamas. Bet dabar mes, vat ir matau jau kampelį, žėri užrašas su va, tokio žaidimo ant PlayStation 2 aš dar nesu išbandęs ir iš vis nesu matęs, nežinojau, kad toks egzistuoja. Zoro, tiksliau, The Shadow of Zoro. Zoro šešėlis. Nu, Zoro vaikystėje man buvo labai kietas filmas. Opa, pa, su visa knygute. Žiūrim. Nu, diskas gyvenimą matęs, bet atrodo dar bus nuskaitomas. Nice, čia tiesiog žaidimas, su kuriuo susipažinsiu pirmą kartą. Well, o, vos tik pajudinau laikraštį, matau dar vieną žaidimą. Medal of Honor Frontline Platinum versija. Štai, wow! Davidas pridėjęs jau iškart surprizų matos. Čia Luigi'aus ir lipdukas. Bet kūlio. Štai ir knygelė, angliška. Ir platinum versija. Nu, viskas irgi matęs gyvenimo. Bet dovanotiems arkliams, šiuo metu žaidimams, į dantis, į disko paviršių, nežiūrime. Žiūrime tik tai, kas toliau. Kas toliau čia toj dėželiai. Nu, pašalinam vieną iš laikraštėlių. Vo štai ir Xbox 360 žaidimas. Need for Speed Hot Pursuit. Okei. Ar aš čia dabar kiekvienam atidarytam žaidime turėčiau rasti kažkokią tai dovanėlę? Žiūrėkit. Koks gražus retro, su retro susijęs antriešis, kaip čia dabar vadinti, su tuo va Mario grybu ir žvaigždelėm. O taip pat Mario štai matos. Vo. Nu kągis. Kas čia dabar dar užrašyta? 2018 Nintendo. Nu, atrodo dalykas firminis. Štai. Užsidedam gumelę. O. Je. Aš jau pasiruošęs toliau žiūrėti siuntą. O. Dabar jau tinkamai atrodo. Gerai, atraitom rankovės, nes matau darbo bus daug. Okei, okay. Hot Pursuit, žaidimas, kurio niekados nesužaidęs ant 360, na, iš vis dar ant 360 nieko aš nesužaidęs, galim sakyti, atėjau pats. Aš šiek tiek esu išbandęs, konsolę turiu. Turėjau ir pultelį, ir maitinimo bloką. Bet, kaip sakant, Xbox'as mane yra ko gero mažiausiai dominanti konsolė. Dėl to, kad su ja neturiu jokio sąsojo iš jaunų dienų, sakykim taip. Bet tai dar nereiškia, kad aš su juo nesusipažinsiu. O kažkada laiko atėjus, gal pensijos metu. Okei, okay, žiūrim toliau. Žiūrim toliau. Čia dar keletas laikraštėlių. Vo, šitas herojus jau man labai gerai pažįstamas. Tai Batman Arkham Asylum. Ar tik nėra tos dalies ant PlayStation 3? Ar liktai aš ją turiu ir esu pradėjęs žaisti ant PlayStation 3? Ten, kur kalėjime visas veiksmas vyksta. Jo, šitą dalį aš... Štai va, du surprizai tęsiasi. Čia štai jau ir Mario lipdukas. Nu, nuostabu, Davidai. Čia surprizai, kaip sakant, dovanoje, surprizas ant surprizo. Žaidimas tai išties nuostabus. Ir, o, diskas čia jau kaip naujas, beveik kaip ir nenaudotas atrodo. Ir žaidimas iš tikrųjų irgi superinis. Nu, man Batmanas yra, kaip sakant, daug reiškintis iš jaunų dienų, nes filmai labai įspūdingi, bent jau tos
pirmosios dvi dalys man labai patikdavo. Wow, nu ačiū Deividai. Dedam į kolekciją. Nu ir dar viena Need for Speed dalis ant 360, tai Shiftas. Nu ir ko gero šitą dalį dabar nepamenu, gal turiu ir ant PlayStation 3. Va. Nu, spėkim dabar, kokia čia yra, kokio čia iš Mario herojus arba herojas yra nuotrauka, sakykime, ne? Variantai, princesė Peach, Yoshi's, nu, arba koks nors Vario gal. Žiūrėkim, ar nors vienas variantas atspėtas. Yoshi's. Štai Yoshi's, mano mėgstamiausias charakteris, kurį visą laiką mėgstu pasirinkti per Mario Kart. Per bet kurį Mario Kart žaidimą aš visą laiką važiuoju su Yoshi. Ačiū Deividai, šitą nutraukytą irgi čia padedu. Taip. Nu, gyvenimo matės, gilių įbrėžimų netrodo, kad būtų. Nice. Taip, nu ir toliau. Toliau randam maitinimo laidą nuo PlayStation 3. Ir galų gale PlayStation 3 su bardačioku. Tai reiškia, kad čia yra vienas iš pirmųjų revizijų, tų PlayStation 3, kurie dar turi savyje ir visą pilnai PlayStation 2. Wow, čia. Nu, kaip sakant, patys silpniausi modeliukai, kurie dažniausiai perkaisdavo, bet detalėms niekada nepavyšys, nors aš nesu tas žmogus, kuris užsiema PlayStation 3 remontais. Čia šiek tiek jau per sudėtingi dalykai, man aš nesu kažkoks tai ten super duper elektrikas, šiaip tik tai mėgėjas užsiimti elektroniką, tai man labiausiai vat patinka kokius zilitonus pataisyti, segas, nu, tai aš tuos dar biškį kažkiek suprantu, bet PlayStation 3 jau ne mano zona, nors esu ir bandęs ir tų pataisyti. Vo čia. Štai, koks tai didžiulis PlayStation 3 Fat. Aha, čia jau matosi nulaužti mygtuko kontaktai. Na, čia tie mygtukai jautrus lietimui, kur palieti ir pip, ištumia diską, arba pip, ten įsijungia, arba išsijungia. Ten vat, būtent tie kontaktai ir reaguoja į prisilietimą. Nu, va, čia maitinimo blokas. Tai, tai kino šitas maitinimo blokas. Lazerinis mechanizmas tikrai negali būti iš čia. Ok, dedam ant stalo ir čia buvo paskutinis dalykas šioje dėžėje. Tad dėžę patraukiu. Nu ir vat štai kas buvo toje dėžutėje. Štai ant stalo visas turinys. Ačiū labai Deividai, šitos detalės man pravers, žaidimai irgi žinoma pravers, nuostabi juostelė jau ant mano rankos, na, o visomis kitomis tenai įsidėtomis retro charakterių nuotraukomis irgi rasiu vietą, kur jas panaudoti. Tad dar kartą didelis ačiū Deividai, na, žinoma, dėkuoju visiems žiūrovams, kurie pabuvote kartu šitame unboxinge. Su jumis buvo Bitlakis, iki!